lažybos! Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Sveiki visi, pirmadienis ilgoji pertrauka eteryje, šiandien turim daug aktualijų, gal ne tiek daug, kiek norėtus, bet kažkiek yra, turim aktualijų ir turim, aišku, remėjams skirtą dalį, joje atsakinėsim jūsų klausimus, daug įvairių klausimų, daug įdomių, ačiū visiems uždavusiam ir, aišku, tie, kurie uždavė, yra remėjai ir galės viską matyti, o tie, kurie šiaip susidomėjo, prašom prisijungti prie mūsų gretų, viskas paprasta, nuorada video aprašymą arba portale krepšinis.net. Dar reikia priminti, kad įvertinami mūsų darbą, kviečiam paspausti like mygtuką, prenumeruoti mūsų kanalą, taip pamatysite pirmieji epizodus, kada paleidžiame juos į eterį. Ir ką, galim pradėti nuo reikalų, bet iš karto, Rolandai, tie žmonės turbūt, kurie žiūrėjo Jonavos ir Mažeikių rungtynės, save pamatė kitokį, kokio nėra matę. Per televizorių matėm ne vieną kartą patikai dėmesio eterį, neramus buvai po kiekvieno metimo, ten pabaigoje išėjai, vėl grįžai. Tai kaip su tom emocijom? Norėčiau, kad jų nebūtų, tų emocijų. Nežinau, keista, reikia filmuoti turbūt rungtynės, o ne kas vyksta už aikštelės ribų. Tai kaip tik kartais netidomiau būna. Bet tos emocijos turbūt labai paprastai yra paaiškinamos, nes žaidėm prieš ekipą, kuri šiai dienai turi savo problemų. Dėl turbūt dėl rotacijos, dėl komplektacijos ir tokių šansų būtų buvę nuodėmė nepasinaudoti. Ir tą žaidimą, kurį mes demonstravom, kalbu apie mūsų komandą, manęs tikrai nelabai domina, kas vyksta Sibet ekipoje, ten viduje, ar kokį žaidimą jie demonstruoja, nors aš labai atidžiai peržiūriu ir visas skautingas susižiūriu ir tikrai glaudžiai su treneriais bendradarbiaujam, noriu pagirti mūsų asistentus, galėtų tik būti dar drąsesni ir daugiau imtis iniciatyvos. Tiek Pakaminins, tiek Mindaugas Motuzas, taip kad tos rungtynės todėl ir gavosi tokios emocingos, kada tu pradedi pirmauti 10 taškų ir statistiškai, kas žiūrėjo rungtynės, sakykim taip, kas žiūrėjo kaip klausėsi tos rungtynės, tai manau, kad mes sužaidėm katastrofiškai prastas rungtynės. Sakyčiau, trūko uždarimo. Atrodo, jūs pabėgat, bet niekaip nepavyksta uždaryti rungtynę. Atrodo, va, jau 12 taškų dar porą atakų ir viskas. Bet niekaip to nepavyko padaryti. Manau, kad ne tik tais uždarimo trūko elementarių dalykų detalėse, pradedant turbūt nuo jokingiausio dalyko, jeigu mes per pirmą pusę gaunam penkias baudas polime ir visi puikiai žino, kurie su prieš kokiu žaidėjų žaidžia ir kada yra flopas ir kada yra ten tas vadinamas čaržas polime, sakykim taip, tai tam turi būti pasiruošta, tam turi būti nusiteikimas, kitas dalykas, ką atakuoti, kiek atakuoti. Nu, čia aš galėčiau išsiplėsti, aš galvoju, kad čia išsiplėsiu antradienį, susitikę su treneriais ir mano nuotaikos buvo labai prastos po šitos pergalės, nes nenorėčiau, kad pasikartotų scenarijus po dviejų pirmų pergalių, nuvažiavom žaisti prie Žalgirio ekipą. Aš suprantu, kad mes neturim jokių šansų laimėti Kaune prie Žalgirį, bet kaip mes pralaimėjom prie Žalgirį ir man turbūt reikėtų atsiprašyti, sakau, aš praeitoj laidoj tą ir padariau fanų, kurie atėjo ir buvo labai nuobodžios rungtynės. Tai va, vienintelis dalykas, ką noriu grįžt dedant tašką šitose rungtynėse, kad mūsų fanai, kurie atvažiavo, tikrai didžiausia pagarba jiem ir turbūt iš vienos pusės, iš kitos pusės norėčiau atsiprašyti abiejų, tiek Edvino Šeškaus, tiek Virginijos Šeškaus, galbūt už, nu, sakykim taip, kažkiek tai įžeidžiančią ten skanduoti, kas girdėjo, kas buvo. Tai manau, kad tokių dalykų neturėtų būti, o šiaip mūsų fanai tikrai tikiuosi ir palaikymo Telšiuose. Per muštynės buvo po rungtynių? Nežinau, apie muštynės neteko nieko girdėti, kas ten, gal koks susistumdymas, gal čia... Ar sakė, kad vežė ligoninę kažką, policija buvo, nežinai? Bet, sakau, reikia kultūringai sirgti, sakykim taip, už komandą ir palaikyti komandą, ką tikrai geba ir puikiai darė visų rungtynių metu. Tai čia, žinai, dar apie remėjo dalį dar bus klausimų apie Mažeikius, bet Tubutis atvažiavo, taip netikėtai Hawkinsą paleido, atvažiavo Tubutis. Kaip pavyko prisiviliuoti? Visų pirma, kad turbūt Hawkinso situacijai jis
nežinau, kai jis čia atvažinėjo, manęs, aš dar klube nedirbau, jis atvažiavo tikėdamasis, kad žais vienoj pozicijoje, jis statė kitą poziciją. Ketvirtoj tikėjo. Ja, daugiau ketvirtoj, bet kai tu metė 18% tritaškius ir visą laiką esi kažkom nepatenkintas, tai vienas dalykas, kitas dalykas, džiaugiamės, kad pavyko, jo buvo sprendimas, sakykime, galbūt netgi pakeis komandą, ar kiek žinau, tai jis tikrai skrenda namo ir išskrido namo ir dėl kokių ten priežasčių, bet pagrindinis dalykas, kad pavyko labai greitai surasti, kuom pakeisti ir matėm, kad debitinėse rungtynėse Einaras tikrai neblogai atrodė ir tikiuosi, Einarą pažįsto aš iš Perlo laikų, Vilniaus Perlo, kada jis buvo jaunimo sistemai ir tikrai matau pozityvių dalykų, tiek kažkiek investavęs į kūną, tai vienas dalykas, pabuvęs jau legionierium, truputį kito spaudimo, kitų atsakomybių, bet manau, kad jam dar tikrai reikia įeiti formą ir ypač į tą fizinę kondiciją ir vadinamą tą game ritmą, kaip sakant, tai džiaugiamės, kad jis prisijungė. Sakai, charakterį reikia stiprinti, gal pastiprinsit charakterį irgi. Manau, kad su charakteriu gal dabar jau viskas tvarkoja pasi. Jo, turbūt viskas tvarkoja. Sakau, kad daugiau ambicijų ir daugiau noro ir būtų dar agresyvesnis ir naglesnis aikšteliai, kad susikeitimo situacijose prašytų, kaip pasakyti, agresyviau kamuolį, kad tas kamuolys iki jo daitų, nes matėm, kaip gražiai jis užsibaiginėjo rungtynėse. Ir atėmėt, tu būti iš Sibeto du kartą fogėt ir tu būti atėmėt ir pergalę atėmėt, nes tu būtis irgi buvo aktyviai viliojamas Jonava ir už didesnius pinigus negu jūsų komandai atėjo pasiūlymas, bet pasirinko Mažeikius būtent. Kokios priežastys pakalbėsim, gal remėjo dalyje, aš turiu dalykų irgi ką papasakot, bet kaip sakant, ne viską reikia viešoje eterį, reikia kai ką ir mūsų remėjam palikti, tai čia turbūt pakalbėsime apie tos dalykus ir apie reakcijas po Hughes'o interviu, kuris gerokai numušėsi beto akcijas, žiūrint į palaikymą, į Šeškaus figūrą, kaip trenerio, kuris yra stebukladarys ir panašiai. Tai va tie visi dalykai labai daug. O Hughes'o akcijų nenumušė. Žaidėjo, kuris ten, ką jis ten atėjo, į kokios ten būna, aš atsiprašau, nežiūriu ten tų laidų, kur ateina išsiverkti tenais, padėjoti ten kažkur. Bet ar čia yra išsiverkimas? Nežinau, ten TV pagalba ar ko, aš nežinau, tų laidų, sąžininkai. Jo, bet ar čia yra išsiverkimas? Mes turbūt pakalbėsim apie tai plačiau. Jo, bet jeigu žmogus papasakojo, žinai, jeigu žmogus papasakojo tai, ką jis matė, ką jis patyrė, tai, žinai, šiaip po to interviu... Ką jis matė, ką patyrė, bet Rolandai, jis... po tos laidos ne vienas žaidėjas žaidės ir yra keli, kurie dabar žaidžia, patvirtino viską, ką jis kalbėjo. Jie palaikė, sako, kad viskas yra taip, kaip pasakyta. Žiūrėkit, praėjusį sezoną komanda pateko į KMT finalą. Tai koks skirtumas praeitą sezoną? Vienas dalykas, paprastai. Pateko. Eliminavo Vilkus į ketvertą. Aš galvoju, kad dabar kalti prie kryžiaus, kad ten kažkur visko būna, kiekvienoj komandoj būna. Ir dėl kiekvienų... Paprasčiausiai manau, kad šitas žaidėjas Lietuvos rinką jis uždarė. Ir kai jam reikės kažkokį darbą, taip, yra Europa, yra, nežinau, yra daugybė, yra daugybė, bet, nežinau, šitie verkšlenimai, kad čia treneris ar ten, okei, yra dalykų, sužaidėjai, užsidirbai kitą kontraktą, geresnį kontraktą, paspaus ranką, padėko, kad bent jau čia turėjai kažkokią statistiką, kažkokią rolę ir nežinau. Užstosiu abu, tiek Edviną, tiek Virginijų. Aš tai nieko neketinu stoti, nes nežinau, už ką užstoti. Jeigu yra faktas, tai yra faktas. Tai aš nežinau, nei už ką čia užstoti. Edvinas savo poziciją papasakos. Pasižiūrėsim, žinai, viskas tvarkoj. Apie tą situaciją irgi dar bus. Bet šiaip man Virginijaus Šeškaus įstojimai spaudos konferencijoje, kad čia vos nežiniasklaida kalta, kad jie žaidėjo neturi. Tai man čia yra apskritai juokinga. Tai jeigu žiniasklaida rinktų komandą, jeigu aš rinkčiau komandą, tai jūs turėtume dabar žaidėjo, bet kadangi renko komandą Vaškevičius ir Šeškus, jie neturi. Ir nėra tai, kad agentai neleidžia pasirašyti žaidėjam, ten irgi kvailas, kai kurie agentai sako man, Šeškus čia verkia, kad nepasirašo. Žinot, kodėl nepasirašom? Nes su to organizacija nenorim turėti nieko bendro. Tai čia jau yra vaidas.
čia jau nebėra Šeškus, tai yra Vaido Šeškus vienas darinys, bet, bet ir Vaidas yra, tai yra kalba ne tik apie tai, kad ką reiškia Gentai nenori turėti nieko bendro su organizacija. Mano toks trumpas spėjimas, kad Sibetas po langų pertraukos bus kita komanda, bus du ar trys žaidėjai, matom jau vienas šiandien taip, papildė, Larsonas papildė iš Gargždų perėjo, iš ex Gargždų perėjo į Sibetą ir nenustepčiau, kad dar suras kokios du gero kalibro, gal net ir tris, skaitant dar gal vieną kokį lietuvį, krepšininkus ir Sibetas... Manau, kad dar per anksti nurašyti šitą tai komandą. Tai nieks nenurašo apie rezultatus, mes kalbam apie faktus, žinai, kad jeigu tu neturi žaidėjų, tu sakai, kad čia žiniasklaida, čia dar mum, čia uždeda, čia mes, čia, tai viskas uždedama, tai taip, viskas sukryto vieną dieną, ten tarkim ketvirtadienį, penktam kelnį mes kalbėjom, po to Basket News'ai kalbėjo, tada tas interviu išėjo, taip, per vieną dieną sukryto daug dalykų, kurie yra, buvo nepalankus Sibetui, bet nu, tu gauni tai kaip dirbi. Nieks nėra nusteikęs, kaip praeitą sezoną gyriam už rezultatus panašiai, nieks nėra nusteikęs nei prieš Sibetą, nei prieš kažką. Tai yra tiesiog faktas. Jeigu tu vasario mėnesį keiti pusę komandos, vadinasi, pas tave yra kažkas blogai. Tai va dabar tu supranti, grįžtant prie klausimo, kodėl aš buvau toks suirzęs, sakykim, taip švelniai. Ne, taip, taip. Kada komanda, čia sakau, kuri net ne nuo mūsų Mažeikių komandos priklauso, kaip tie dalykai, kuri yra pažeidžiama ir kada tu išgali iškovoti tašką ir ten tose rungtynėse tu žaidi nu, katastrofiškai blogai, nu, ačiū Dievui, kad pavyko tą tašką įsivežti. Tai va todėl ir mano reakcija atitinkama buvo, žiūrint į visą, kokią informaciją, koks fonas, kokia rotacija ir panašiai. Tai mes turėjom savo darbą žiūrėti ir tvarkyti savam kieme, kur, manau, o ne žiūrėti, kas vyksta. Ir žinai, aplinkui. Paskutinis akcentas, Jonava akcentuoja, kaip atidžiai atsirenka žaidėjus ir pasikviečia, ieško žaidėjo pusę sezono, pasikviečia Medfordą, o pasirodo, kad Medfordas yra visiškai beprotis. Jis ten tokius dalykus išdarinėjo komandui, tokius dalykus kalbėjo komandos draugam, kad jisai turėjo būti išmestas, viskas tvarkoj, bet tai kaip tu kviesdamas jį nesusirinkai informacijos apie jo asmenybę, tai vėlgi tai parodo, kad atranka nėra vien, o mes atidžiai renkamės žaidėjus, atidžiai renkatės, bet pasikviečia žaidėją, kuris ten grasina užmušti motiną ir tėvą. Ne? Tai apie ką mes kalbam? Apie kokią mes atranką kalbam, apie kokį skautingą kalbam, apie ką mes kalbam, nieko nekalbam. Tiesiog kalbėkim paprastai. Sibeta šį sezoną dirba kaip NKL komanda. Yra Saliumienė, kur sakė, kad kai kurios komandos pas mus dirba kaip NKL. Tai akivaizdu, kad Jonava yra viena iš jų. Čia net nėra ką kalbėti. Ir ne žurnalistai kalti, kad Virginijus Šeškus su Vaido nenusipirko žaidėjų. Aš būčiau nupirkęs. Čia jau turbūt reiktų savo daržą žiūrėti ir savo reikalus. Tai tik tai apie tai, žinai. Tai va, tai Sibetas jo persitvarkys, pasižiūrėsim. Jiem čia pasisekė, kad subirėjo Gargždai, nes nežinau, kokiu dar būtų prisivežę žaidėjo. Dabar bent jau žino, ką gavo Furmanavičių, gavo Larsoną, gavo Glinską iš štabą, gavo tikrai tris gerus vyrus, o kas bus toliau, pasižiūrėsim, kokie bus tie lygiai pirkiniai, ar tik nebus vėl, kad po mėnesio reiks vežti namo. Gerai, eikime prie penktadienio. Žalgiris užbaigė dvigubą savaitę su Rolando patvirtintą prognozę. Sakė, bus du iš dviejų, aš sakiau, kuo tą Anadolo paimsim, Anadolo paimėm tvirtai, o vat Pao irgi norėjau sugebėjo. Po pirmo rungtynio, po pirmo, sakykim, pirmų savaitės rungtynio norėjau tau skambinti ir nežiūrėjau rungtynės, kaip Pao žaidė namie prieš Milano ekipą, kur Milanas neturėjo jokių šansų, taip. Ne tai, kad gerai sužaist rungtynės, pasipriešinti. Galvoju, reikia skambinti ir mano prognozė gal bus keičiama, bet šitą pergalę, aš kartais mėgstu savom rate lažintis, man šitą savaitę buvo gan sėkminga, sakykim taip. Ir kalbant apie tas rungtynės, Žalgiris, kai iškovoja pergalę 12 taškų skirtumo ir labai galima lyginti labai skirtingai Anadolo situaciją ir Panathinaikos. Anadolo matėm, mirusi komanda buvo, po to mačo atleido ir Demo Džaną. Visiškai skirtingas fonas. Panathinaikos buvo komanda, kuri ant bangos, kuri gerai žaidžia. Taip, namie geriau nei išvykose, bet still, tai buvo komanda motivuota, užsivedus, geros formos ir panašiai. Tai nugalėtas turbūt dviem galvom stipresnis varžovas, visai kitokių fonų ir panašiai. Tai šitą pergalę turėtų būti gerokai saldesnė už laimėjimą prieš Anadolo, kuris turi daug problemų. Tai Žalgiris sugebėjo nugalėti ir Panathinaikosą, kuris tikrai
buvo šiaip kokybiškos rungtynės, galim paprastai sakyti, kokybiškos tiek, kiek Žalgiris leido, labai vėlgi Andrėja Trinkierė įvesti pakeitimai verčia žavėtis kaip komanda, turinti labai ribotą talentą, laimi todėl, kad sugeba žinoti, ką pult, ką akcentuoti gynyboje, ką polime išnaudoti ir panašiai. Nu, mane labai nustebino tai, kaip per mėnesį pasikeitė komanda, atrodo, kad Šeškaus Sibetas pusė išvaikė, pusė nupirko, bet žaidėjai liko tie patys. Ir čia sako, kad oi, Maksvytis tai neturėjo Butkevičiaus, tai turėjo, buvo iškrytęs, bet iki tol turėjo. O ten Samneris kažką pridėjo, vargu, ar turėjo ir prie Kazio, kas jis buvo ir Samnerį turėjo irgi, bet tuose rungtynėse apskritai nieko nepridėjo tas Samneris, tai su tuo pačiu bagažu, bet visiškai kitaip išnaudojami žaidėjai. Ir nežinau, trūksta net žodžių, kaip pagirti, ne, Andrėja, kaip taip gali būti? Tai turbūt didžiausias toks komplimentas, pradėsiu nuo gynybos, du kėlinius, antrą ir ketvirtą kėlinį prasileisti 13 ir 12 taškų ketvirtam kėlinį, išlaikyti tokį intensyvumą ir be abejo matom Dovido Gidraičio pasirodymas jau kelintos rungtynės iš eilės, tai būtent yra dedamas akcentas, kad Žalgiris savo rungtynės pradeda nuo gynybos. Toliau bandžiau skaičiuoti, kiek 50-50 kamuolių buvo Žalgirio pusėje, tai procentaliai, tai turbūt kokie 85% buvo Žalgirio kamuolių. Bet tie kamuoliai, kurie net ne 50, kartais Panatinaikosas turbūt turėjo kokių 60-70% kamuolių jau galimybę turėti savo rankose, ir tie visi nerimai link kamulio, tie vadinami čia Amerikoje labai įskiria, tai diving ta, į kamulio pusę ant grindų traukia tikrai sudėtingus kamulius tiek iš auto ir gynyboje vienas prieš vieną rotacinės schemos gynyboje labai puikiai veikia, ir jeigu ne individualus turbūt dviejų Panathinaikos žaidėjų pasirodymas. Matielė Sorta aš nepriskirčiau prie to, nes tie asistai, kurie jam buvo skiriami, yra 8-5-2 per 34 minutės. Ok, vienas naudingiausiai buvo komandai, bet aš išskirčiau Marių Grigonį, puikios jo rungtynės individualiai su fantastiniu pataikymu. Ir be abejo Nano Kendriko tikrai individualus meistriškumas, matėm sezono pradžioje, kiek jis turėjo problemų, kol adaptavosi Eurolygoje. Tai Žalgirio turbūt didžiausiai tokie komplimentai eina be abejo Trinkierį, kuris žino, kada, ką atakuoti, kur kamuolys turi nueiti ir per ką turi būti kūriamos puolime atakos. Tai galima pradėti turbūt didžiausiai išskirti tai Brady Manico, kuriam yra tie patys, tas, ten sakykime, man atrodo, tą patį derinį jie atliko ir prieš Arūną Jasikevičių, prieš Anadolu Efes, jeigu neklystų. Prieš visus. Jo, kada išbėga į kampą, du gynėjai stato, beveik tris užtvaras jis gauna ten, jeigu neklystų. Reikės pasižiūrėti playbooką, gal bus jau, sakykime, kažką tai galima ir nukopinti, aišku, tu turi tam turėti tikro lygio žaidėjus. Bet tas pats Edgaras Ulanovas buvo tikrai aktyvus, su geru pataikymu žaidžiant ir centruojant ir atakuojant. Ir jo du iš eilės už centravimą uždarė rungtynės. Taip, tikrai reikia išskirti. Gal kažkiek tai Rolandas Šmitas galėtų sėkmingiau prisidėti prie rungtynių. Toliau, apie Evansą turbūt nekalbu, tai dabar gavau kokias 4 žinutės, kur tavo pusė, visos 4 tavo pusė, kad 1,5 milijono, gal čia per mažai dar Edgaras pasiūlė. Nu, kosmosas kokios rungtynės, pataikymas, metimai, nu, nežinau. Ir tikrai, kad pas jūs ar, nežinau, kolegų ten portaluose skaičiau, kad kas domisi jau Evansu iš tų vadinamų. Tai žinai, ten tų gandų išlenda, tas Feneris jau buvo, Barcelona buvo čia vėl eilinį kartą, bet tai yra pernelyg anksti, žinai, čia akivaizdu, dabar gali parašyti, kad Rolando Jaručio žiniomis Evansu domisi visos Eurolygos komandos ir tu neprašausi.
turbūt žinai. Tai čia toksai, bet šiaip jo, Evanso sugebėjimai ir jisai žaidė ne šiaip prieš kažkokius, tai nežinau, atgrubnagius, prieš vieną geriausiai, Gerano Grantą, kuris yra vienas geriausiai individualiai besiginantis žaidėjas Eurolygoje. Ir žinai, tribūnose buvo brolis Gerajus Grantas. Ir aš pagal, jisai skrido tom rungtynėm, aš galvojau, kad jisai gal netyčia Jonavai žais, pavyzdžiui, nes neturi kontrakto dabar, bet pasirodo, kad ne, pasirodo, atskrido dėl brolio, labai keista, darbo neturi, tai jeigu tu neturi ką veikti, gali pas brolį Atenus nuskris, gerokai smagiau, negu atvažiuoti vieną vakarą, pasižiūrėti. Gal Lietuvos pasilgo? Ne. Gal pasilgo, nes atsimenam, kad žaidė Neptūnė, žaidė Vulsose praeitą sezoną, tai galvojau, kad Jonava pasiimsim, reikia centro, laisvas žaidės Lietuvoje, bet kiek girdžiu, kad per brangus jisai. Jonavai vidutinė LKL komandai, tai vėl nežino, tai vat galvojau, kad čia toks, bet pasirodo atvyko palaikyti brolio, tai nelabai turbūt kažkokį įspūdį paliko brolį, 7 taškeliai, 5 balai, nieko įspūdingo nenuveikė, vos 2 metimai 7, visiškai nieko. Šiaip... Birutį dar reikėtų išskirti. Jo, kuris... aš dar prie Pantnaikos, aš šiek tiek, man labai akis badė, kad trūko Kostas Luko, kaip be būtų. Dildoza žaidė už Žalgirį, galima taip pasakyti. Dildoza tragedija buvo. Su jo kūno kalba išėjus, kaip jis ten... kaip pasakyti. Bet Vildozo toks yra labiau atlikėjęs nei kūrėjas. Tai, jo, žinai, bet per 17 minučių turbūt jis buvo vienintelis metimai. Žaidėjas, kuris pabaigė su minusiniu koeficientu ir jo tikrai trūko. Taip. Tai čia tavo paminėtas Kostas Slukas, žaidėjas, kuris tikrai daro rezultatą ir kuris savo patirtim būtų įnešęs gal daugiau problemų Žalgiriui, bet tą vakarą, kaip atrodė Žalgiris, no. Kūrybos aštrumas, žinai, juolab tose situacijose gynybinėse, kur galėdavo Birutį šiek tiek giliau nueiti, padėti, Lukas iš karto vidutinį durtų, iš karto būtų taškai, žinom, kad jisai tokiais būdais 17 metų atsimino Lietuvos rinktinės skandino Europos čempionato 8 finalyje, tai šiaip aš pasigėdau pirmą taką, Pantnaikoso buvo Mitoglu atakuoja Meneką, pelno taškus. Aš galvojau, va, Tamanas, teisingai, va dabar Mitoglu muš Meneką. Nebuvo daugiau nei vienos situacijos. Atrodytų akivaizdi situacija, Mitoglu kūnas, judesiai, sugebėjimai, Menekas, gynyboj prastas. Bet nebuvo tai akcentuojama. Atrodo, kad Tamanas sako, ai, nu tai čia ką čia, gal nemušim sėpnesnių, čia dabar duodam žais tam, kas žaidžia. Nanas, Grigonis, bet va šito man pritruko, Mitoglu apskritai aikštelį buvo vaiduoklis. Toks svarbus žaidėjas, rezultatyviausias iki tų rungtynių Pantnaikoso žaidėjas. Įsimetė 4 metimus, pataikė vieną, buvo visiškai nepastebimas, tai man žiauriai keista buvo, kad jis nebuvo išnaudojamas, bet sakau, čia tokie Tamano dalykai, kur kartais man sunku suprasti ir nežinau, asistentai irgi ką ten veikia. Tai pasižiūri iš šalies, kad nu nežinau, nu atrodo vis tiek Eurolygos komanda treniruoja patirtis, štabas, viskas. Tu būdamas turbūt štabe irgi sakytum, žiūrėkit vyrai, reikia Meneką atakuoti, Mitoglu turim, reikia žaisti tą empty cornerį, ne, labai patogu, visi išeina ten, paliekam centruoti, atės pagalbą, atiduosi, Mitoglu nusimeta. Atrodo elementarus derinys, va pirmas į galvą šovės, ar ne, nebuvo to apskritai. Nanas vienas prasprendė, kuris, nu taip, ekstra klasės žaidėjas 1,5 milijono kainuoja už likusią sezono dalį, net ne už visą, tai Nanas tikrai didžiulis meistriškumas, bet Žalgiris ir be tokių meistriškumų užteko Evanso ir sugebėjo laimėti. Aišku, gerą toną Birutis uždavė, ką tu sakai, pirmi metimai 10 taškų ten susimetė, viską susimetė, po to nebedavė jam tų dalykų daryti. Bet vėl Birutis labai gerai, jeigu galima būtų, nežinau, enciklopedija būtų skirsnis, kaip pasikeitė Žalgiris prie trinkerį, būtų Biručio nuotrauka ir jeigu būtų video, žinai, interaktyvus dabar bibliotekos paspaudė ir rodo klipą prie Kazio, 20 driblingų laužiam, stenam, mūšam, prie trinkerį gauna kamalį, flauteriukas, dešinė ranka. Nors jis dabar yra šiai dienai kairė rankis, šiaip tai man atrodo, neva. Bet labai turbūt du mūsų Lietuvos aukštaugiai, kurie taip puikiai valdo abi rankas, tiek Donatas Motiejūnas Monake žaidžiantis ir tiek Laurinas Birutis dabar
kairę, dešinę ir, ir tie semihukai, tie pusiau kabliai tokie. O apie flauterį, tai matai, koks komentaras buvo šito Evanso, kad jeigu tu nustosi mest, nužudysi. Taip, jo, tai blemba tikrai, atrodo tie patys žaidėjai ir, ir viskas visai kitaip. Ir šiaip Arnas Butkevičius 2 taškai, bet 9 atkovoti kamuoliai daugiausiai komandoje. Ir kaip jis gynyboje žaidė? Wow, ta prasme... žaidėjas, tiek jisai, tiek, sakykim, Kevarius Heisas, kuris tikrai nesužaidė gerų rungtynių, 1-6 pataikymą, bet ir susikeitimo situacijose, ir kontakto tas lygis, super, super. Ir Žalgiris dar turi potencialo, yra Tomas Dimša, Samneris, kuris tikrai prastas rungtynės sužaidė, sunku jam prie to europinio krepšinio matėm ir Grigonis pagavo jį ten, nors jis jau turėjo užsibaiginėti. Kam ta ranka ten. Net du kart sugebėjo. Pirmoji prasiveržimo stadijoje ir po to vėliau. Tai Žalgiris, kaip tu galvoji, turi dar šansų ar ne? Palada, prieisim gerai. Aš dar norėjau tik pažymėti, kaip matėm, atėjus Trinkierį daugiau žaidė Lekavičius, bet dabar jo minutės vėl ištirpo. Ir gerokai ištirpo tos minutės. Atsimenam, būdavo, štai atvažiavo prieš Alba 24, 18, 20 ir tada nuo rungtynių Barcelonoje 13, 13, 10, 2, 4. Gerokai ištirpo. Matom, kad Andrėja Trinkierį irgi pamatė, kad su Lekavičium nėra viskas taip gerai aikštelė, kaip galėjo atrodyti, kad tas krepšinis nėra toks pergalingas ir akivaizdu, kad jeigu tu surandi formulę, kas veikia, kaip veikia, tu laimi, tai tau nėra prasmės nieko keisti. Tai akivaizdu, kad Lekavičius vėl atsidūrė toj rotacijos prie pabaigos, pagal žaistas minutės jisai aplenkė tik tai Danielių Lavrinovičių, kuris išbėgo 7 sekundėm ten, kur net ataka nebevyko ar ne. Tai net nespėjo perbėgti aikštės turbūt. Tai matom, kad ta rolė vėl grįžta į tą tokį pagalbinį vaidmenį. Ir turbūt, nežinau, lieka 2 dienos Eurolygos registracijos. Manau, kad nieko nebebus. Tokia mano buvo iš anksto prognozė, kad Žalgiris su šita sudėtim grįžtant prie LKL ir okay, KMT, visko galite nutikti, sakykim taip, bet kaip ir prognozuoju, kad du titulai turėtų būti Žalgirio rankose su šita sudėtim. Dabar kažką tai dar papildomai įvedinėti, kažką keisti, nėra prasmės ir dar leisti pinigus. Nu, tai jeigu pavyks šitai sudėčiai, sakykim taip, užsikabinti į atkrintamasias. Tai įkrintamasias, taip. Tai bus kažkas tai tokio herojiško nuveikta, kažkas tai tokio neįtikėtino nuveikta. Ir aišku, bus nuostabus komplimentai ir, nežinau, ten fanfaros tam pačiam Trinkierį. Tai manau, kad Žalgiris neturėtų toliau, liksiu prie savo išsakytos nuomonės, kad neturėtų daugiau registruoti žaidėjų. Ir šiaip pasižiūrėjus, Andrėja Trinkierį šeštadienį atėjo su Massimiliano Menetti, atėjo pažiūrėti Žalgirio dublerių rungtynių. Čia kažkas sako, oi, atvažiuoja italas, jam čia neįdomus tie lietuviai, čia jam vienodai, čia panašiai. Bet matom, kad treneris ir jaunimui duoda dėmesio, tas ateimas toksai parodyti jaunimui, kad žiūrėkit, jūs stebi, čia ir pagrindinės komandos, gal treniruotės pakvies, kada reikės, gal dar kažką. Tai registruoja. Taip, registruoja LKL, kai reikia. Prieš mus labai puikias rungtynės sužaidė, kaip jisai, Žalgirio sistemos paimtas, antras numeris atakuojantis. Sumėtė 3.22, man atrodo, ar 3.2. Tai tas dėmesys irgi yra, tai tikrai labai gerai. Ir šiaip, žinai, prisimeni, va taip, Žalgirio keitimus vidury sezono, tarkim, atsimenam, nuėmė Šilerį, atėjo Jūrės Dovcas. Ar Jūrės Dovcas sugebėjo kažką įvesti, pakeisti, kad paliktų įspūdį? Nu ne, atrodo, kad atvažiavo treneris, kuris turi labai ribotos galimybės ir jisai nieko pernelyg nepakeitė. Tik tai turbūt atsimenu skirtumą nuo Šilerio, dar atsimenu, pasižiūrėjau prie šitą laidą, kai mes dar su Algimantu darėm, kalbėjom apie Dovco pokyčius. Tai esminis pokytis buvo, kad jisai įvedė rolę žaidėją, kas prie Šilerio nebuvo. Tai buvo vienintelis dalykas padarytas. Dabar matom, kai ateina aukšto lygio specialistas, kuris turi gerą viziją, gerą supratimą, gerą taktinį bagažą, gerą išmanimą ir tu matai, kad galima sezono metu per mėnesį pakeisti ir daugybę dalykų nepakeitų žaidėjų. Tai tikrai dideli nuopelnai.
O apie tas įkrintamasis, jeigu jau mane, tai pasižiūrim dabar Žalgiris su 10 pergalių 15 pralaimėjimų, tiek pat turi ir Zvezda 12 vietoj, su kuria žaisim, ir Milanas tiek pat turi, ir Bayernas, ir Anadolu, kuris sugebėjo po trenerio atleidimo nugalėti Milano ekipą. 10 vietoj yra Makabis su 13 pergalių. Partizanas šiuo metu užbrūkšnio, kaip be būtų netikėta. Ir šiaip Partizanas nustebino, kad pralaimėjo Virtusui išvykoje, bet Partizanas išvykose prasčiau gerokai žaidžia. Tai ta įkrintamųjų viltis, žinai, tai pasižiūrės, virtualiai yra 3 pergalės. Lieka 9 turai, viso labo 9 turai iki reguliaraus sezono pabaigos. Tai Žalgiriui paprastai skaičiuojant reikia 6-7 pergalių. Tai iš 9, 6-7 jau geriau negu 9 iš 11. Tai jau atrodo realiau, tos galimybės realesnės ir akivaizdu, kad nors Ulanovas sako, kas mes tokie, kad čia žiūrėtume į tą lentelę, čia dabar ne. Bet aš manau, kad paslapčiai jie ten tikrai žiūri tą lentelę ir tikrai galvoja, kad o, čia tas, čia tas, čia tikrai galima galvoti. Juolab, kad tas žaidimas ne šiaip, kad iškovojom per fuksą vieną pergalę ir čia mes jau labai kieti, ne. Dvigubos savaitės metu mes iškovojom 2 labai geras pergalės. Okei, prieš vieną komandą, kuri yra talentinga, bet turi problemų žaidime, prieš kitą komandą, kuri neturi problemų jokių. Tai tikrai tai turėtų ketvirtuką nuteikti. Kartu su Feneriu 4-5 vietą dalinasi ir jeigu ne tas pralaimėjimas būtų trečia, ketvirta vieta su Virtusu. Taip, tai va, tai kalbu apie Panathinaikosą. Kalibras koks ir matom, kiek ten talento ir panašiai, bet mes su savo gudrių žaidimų gerų, vat ką reiškia geras treneris, ne, vat ką reiškia geras treneris, kai vienoje pusėje yra Tamanos, kuris, na, nėra taktikas, nėra toks gudrus, jisai gal varžovo mažiau dėmesio skiria, jisai žaidžia kitokį krepšinį, labiau žiūri savęs, ir kaip yra trinkieriai, kuris žiūri ir kitus, ir savęs, ir savo žaidimą statų nuo to, kaip mes išnaudosim varžovo problemas ir ką mes galim pasiūlyti patys, o ne tik atėję, kad duosim kamuolį Evansui ir jisai mums ten ištrauks tas rungtynės. Nu, kai tu esi komanda Madrido Realas, tai tu gali žaisti turbūt žiūrėdamas tik į save, bet kai tu esi Žalgiris, tai tau jau reikia turbūt žiūrėti ir ką varžovai atakuoti, kaip ir Nangomesą mūšė ir panašiai, tai va, tu turi žiūrėti tuos dalykus turbūt. Ir privedant prie sekančių rungtynių, tai sekančių... Tai palauk, kaip tu galvoji, kiek tu šansų yra į tą įkrintamąsį žiūrėti? Nežinau, aš visą laiką buvau labai pozityvus, kad Žalgiris turi tą galimybę, kaip aš sakau, labai gaila man tos, ne tai, kad paleista, bet galvoju, kad galėjo gal ir būti ir geriau sužaisti prieš Partizaną, iš karto būtų buvęs labai toks geras žingsnis link įkrintamųjų, ir manau, kad labai bus svarbios rungtynės šį penktadienį prieš Zvezdą, tai yra dviguba pergalė realiai. Taip, dvitaškis čia yra. Čia yra dvitaškis realiai ir tas dvitaškis, kuris dar tokių gerų impulsų reikėtų, aišku, pastudijuoti lentelę ir prieš ką žaidžia kiti oponentai, nes jų rezultatai taip pat yra svarbus, tas pats Tel Avivas, Baskonija, kas čia dar iš tų arčiau stovinčių komandų. Dabar dar, žinai, labai sudėtinga taip skaičiuoti, bet, tiesiog bet čia reikia gali, imti. Taip, čia reikia turi imti, eiti ir... nuo rungtynių prie rungtynių ir stengtis laimėti pačias artimiausias rungtynės, kurios yra. Ir taip seniai Žalgiris žaidė su Cervena Zvezda, kad atrodo, kad tai buvo praeitą sezoną. Tai buvo antras Eurolygos turas spalio 13 diena, antras turas, atvažiavo Cervena, pirmavo, tada atsimenam, Žalgiris reikiamų metų užsikūrė ir ištraukė tą pergalę. Dar komandą treniravo Maksvytis, Cervena treniravo Duško, Ivanovičius irgi, viskas visai kitaip atrodė, nuo to laiko pasikeitė labai daug, nubėgo daug vandens, kaip Žalgiris dar turėjo Mitru Longą, tokį žaidėjuką. Cervena Zvezda dar turėjo Šabazą Neipierą, kuri žaidė, tada 9 taškelius įmetė. Žodžiu, daug dalykų pasikeitė, bet komandos dabar vis tiek yra vienodai pozicijai ir Žalgiriui tam Belgrade laimėt nėra lengva. Praeitą savaitę aš galvojau, kad Cervena Zvezda iškovos abi pergalės, tarkim pradėjo prieš Valenciją, 18 taškų laimėjo, tikrai tvirta pergalė. Tada atvažiavo Barcelona ir Barcelona užtikrintai laimėjo. 85-76, 9 taškų skirtumą, bet rungtynės kontroliavo, neprisileido, turėjo visai kad dviženklį taškų skirtumą ir
šiaip iš tų rungtynių man įstrigo, buvo čia, man atrodo, ar komentatorius, ar kažkas sako, va, Dario Brizuela yra karštas, bet sudinamas ant suolo. Ten lemiamų metų išėjo La Provitola, būtent La Provitola užtikrino pergalę Barcelonai. Tai vadinasi, trenerio keitimas buvo geras. Brizuela tai buvo karštas, prisėdot ant suolo, pataikė ten šeštą tritaškį savo, viskas ok, bet išėjęs La Provitola būtent jis padarė skirtumą, tai bet Bars irgi turi problemų, matėm vakar namie pralaimėjo Valencijai. Irgi tai C1 Zvezda tokia nenuspėjama. Žaidžia namie, tam Belgrade laimės Žalgirį sudėtinga, Štarka Arenų apskritai nėra pavykę laimėti. Dar reikia paminėti, kad Žalgiris šiandien žaidžia berods LKL rungtynės. Nemanau, kad ten kažkokių tai bus problemų LKL'e. Bet paminėčiau, kad Zvezda žaidžia pakankamai sudėtingas rungtynės išvykoje prieš Budučnost. Mm. Ir nors ir pirmauja Adrios lygoj, Budučnost kartu, man atrodo, su Partizanu lentelės nematau dabar, dalinasi antra, trečia pozicija. Tai bus, manau, sunkios sudėtingos rungtynės. Ir viena pirmoji, antroji C9, trečioji Partizanas, ketvirtoji Budučnost. Budučnost, okei. Okay. Tai vadinasi... Turi vieną tvirtai, net trim pergalėm daugiau turi. Tos rungtynės gali kažko tai, sakykime taip, žinant, kad sudėti daug tokių stiklinių žaidėjų. Kodėl aš tai sakau? Jau šį sezoną Zvezda yra Eurolygoje išleidusi ant parketo 2 ir, aišku, daugiau rungtynėm 18 žaidėjų toj rotacijoje. Ir dar vis jie ruošiasi kažką pirkti. Čia vėl gandai pasirodė, kad... Jau nebe. Čia Vantas Martas buvo Smartas, paskutinis įėjimas. Ir irgi toks, žinai, toks įdomus įėjimas, kur vėl nežino, bet šiaip ką reiktų iš Zvezdos, tai iškart mūsų draugai Uniclub Casino Betting sako, kad C1 Zvezda yra labai ryški poros favorite ir jos pergaliai, nu taip, 80% netgi, 80-20 netgi. Jei Žalgiris taip ir toliau su tokia agresija, su tokiu nusiteikimu ir su tokia kova ir užsidėgimu kovos gynyboje, polime Žalgiris neturėtų turėti problemų. Neįsivelti reikia į kažkokias provokacijas, be abejo, fanų bus pilna arena ir palaikymas bus didžiulis, bet motivacijos, manau, turi tiek Žalgirio žaidėjai kovoje dėl įkrintamųjų. Manau, ir viena iš didesnių motivacijų turės ir pats treneris, kuris dirbęs Partizane ir turi turbūt tokį, kaip pasakyti, ekstra prieskonį šitom rungtynėm, kad norisi įveikti ir įveikti išvykoje Zvezdos komandą. Jo, ir realiai sunku nuspėti, kokią tu Zvezdą gausi tą dieną. Nes labai daug žaidėjų tokių banguojančių, ne man, ne Nedovičius, po 14 taškų beveik renka. Bet traumuotas, man atrodo. Gyvas. Taigi labai gerus mačius sužaidė dvigubos savaitės metu, rezultatyvius, nebūtinai naudingus. Rokas Gedraitis po 10,5 taško renka, Teodosičius ir Bolombojus po 10, tada Smartas 9,8 taško, po 9 Mitrovičius, Jago Dos Santosas arti 8. Žodžiu, komandai, kur irgi bet kas gali iššauti ir labai skirtingą versiją galima pamatyti skirtingose rungtynėse, tai kažką nuspėti labai sudėtinga, bet kaip bebūtų, tai yra kertinis, vienas kertinių tų mačių per likusių 9 turus, nes iškovota pergalė jau turi 11, jau tada tu dar arčiau kvepuoji, žiūri kaip ten bus, žinai, tai tikrai, jeigu pavyktų laimėti Belgrade, galima būtų dar garsiau kalbėti apie tos šansus, tai laukia paskutinis mačas prieš FIBA langų pertrauką ir langų ir taurių pertrauką, kurie susidarė, tai 3 savaitės reiks laukti kito Žalgirio mačo po Eurolygoje, po apsilankimo Belgrade. Dar gal papildysiu prie šitų rungtynių, kad statistika, kuri byloja, tai yra visiškai ne Žalgirio naudai. Žalgiris, man atrodo, pagal porą parametrų, pagal tritaškius ir pagal baudų pataikymo procentą lenkia. Pagal tritaškius Žalgiris iš vis lyderiauja Eurolygoje, pirmoje vietoje yra. Ir pagal baudas, penktoje vietoje Žalgiris, Zvezda metą prašiau, bet visi kiti parametrai yra ženkliai geresni Zvezdos pusėj. Ir turbūt reikėtų išskirti vieną tokį esminį dalyką, kad atkovoti kamuoliai. Zvezda
Eurolygoje antroji pozicijoje pagal atkovotus puolime kamuolius, iš kur jie dar pelno papildomai tokių lengvų taškų. Ir tie taškai kartais būna labai emocingi. Ir minėjau, kad žaidėjai, kurie užsikūrė, tas pats Teodosičius, matėm, galbūt ir veteranas, Jago Santosas, kuris irgi priklauso, kaip jis pradės rungtynės, žaidžia tikrai gerą sezoną, atsiskleidė Zvezdai, bet gynyboje Zvezda turi nemažai problemų. Mm. Taip, nes buvo komanda rinkta palimui, atėjo kitas treneris, tokių pokyčių ryškių, kaip Žalgirį žaidime gal nėra, bet kažkokias rogės atsistojo, nors Cervena Zvezda pagal tai, kaip surinko sudėti, pagal tai, kaip kiek išleido, ką turi, tai yra vienas iš tokių didesnių nusivylimų. Tarkim, Milanas turbūt, Anadolu irgi labai stipriai nuvelė pagal savo lūkesčius, tai Zvezda irgi. Šiaip pasižiūrėjus taip, Žalgiris Trinkieri jau 5 pergalės pasiekė per 8 mačius. Su Kaziu buvo 5-12, dabar yra 5-3. Va taip, vat. Kol kas gražu, gražu. Kol kas labai gražu, reikia tikėtis, kad ir penktadienį pavyks pratest pergalių seriją. Pavyks ar ne? Plius keturiais. Nu, aš irgi manau, kad Zvezda turėtų. Plius 3, plus 4. Nežinau, kodėl. A, toks spėjimas, galbūt prašausiu, bet aš tikiuosi irgi, kad tikėjimą. Nugalės. Tikiuosi, kad nugalės Zvezda. Ir sustiprins tos šansus, kad žinai, kad kuo įdomiau būtų laukti to Eurolygos pratesimo ir likusių paskutinių tų 8 turų šitam sužaidus. Galima eiti toliau. Toliau yra Lietkabelis ir Donatas Urbanas iš Basket News sako, kad Dante Baldvinas turėtų atvykti į Panevėžį, ieškomas žaidėjas, tai tai turbūt byloja apie tai, kad su Paulium Valinsku ne viskas yra gerai. Turbūt gal reikės ilgiau palaukti jo grįžtančio, nes manau, kad jeigu Valinskas, Bičkauskis, tai gal nebeieškotų to dar vieno žaidėjo, bet dabar taip yra Vokietijoje žaidžiantis krepšininkas, tarp kitko iš tos pačios komandos kaip Jamelas Morrisas atvyko, 12 taškų Vokietijos lygoje, beveik 3 atkovoti kamuoliai, 4,5 rezultatyvaus perdavimo. Žaidėjas 29 metai, tikrai patyręs amerikietis, 1,83 m. Šiaip niekada nėra žaidęs labai pajėgioje komandoje. Čia turbūt jeigu, toksai... jeigu pasižiūrėt jo visą karjerą, nuo kur jis pradėjo Europoje nuo Košalino komandos, man atrodo, Lenkijoje. Ir per kiek čia 6 sezonus, 7, kiek čia 6, tai turbūt Vokietija buvo geriausia, kuris žaidė. Taip, 14 vietą užimanti komanda Vokietijos lygoje, Weissenfelso klubas, tai tikrai irgi nėra nieko pajėgaus. Praeitą sezoną Čačako Boracas, dar prieš tai Bosnių komanda, Bulgarų, Vokietijos antra lyga, Tübingeno Tigers, Suomijos du klubai per vieną sezoną, tai tikrai toks CV nėra nieko ryškus, bet turbūt čia vėlgi ieškoma žaidėjo, turbūt buvo surinkta gera informacija, nes iš to Weissenfelso klubo ten treniruoja serbas ir turbūt Nenadas Čanakas susirinko informaciją, kurias reikia ir turbūt žino, ką perka, kaip buvo su Jamelu Morrisu, turbūt taip galim pasakyti. Dante Baldvinas, nu taip, to žaidėjo, jeigu ten Valinskas negali rungtyniauti, tikrai reikia. Akivaizdu, negali visą sezoną verstis prieš lemiamas kovas, ypač negali verstis su tokia rotacija, kaip Bičkauskis vienas iš žaidėjas, po to išžaidinėja arba Varnas, arba Lelevičius, tai nėra tikrai išeitis, tai kaip ir sprendimas labai logiškas. O šiaip apie Baldviną, ką gali pridėti dar? Vakar pasižiūrėjau truputį Synergy. Tai nėra prastas žaidėjas, nors kaip ir minėjom, nėra rungtynėvęs kažkokiose elitinėse klubuose. Kitas dalykas, tai yra labai fiziškai pajėgus žaidėjas, nežiūrint į mažą jo ūgį. Yra atletiškas žaidėjas, su labai gerų užsibaigimų, gali draskyti varžovų gynybą ir užsibaigimai iš pokrepšio, užsibaigimai po driblingo, gal šiek tiek daugiau į dešinę pusę einantis žaidėjas, labai gerai traukiantis į greitą puolimą.
asistuojantis, sakykim taip, nėra žaidėjas, kuris darytų labai daug rezultatyvių perdavimų, bet toj pačioj Vokietijoje, jeigu neklystų, apie 5 rezultatyvius taip. Perdavimus turi vidurkį, bet savo karjeroje, kur yra jo didžiausias achilo kulnas, tai pataikymas iš toli. Tikrai, visose sezonuose ir kartais tas gali būti apgaulingas tas, tie procentai gali būti apgaulingi, kodėl jis pataiko tą tritaškį ir susikuria pats situacijas, bet jo turbūt tą procentą dažnai numuša paskutinių sekundžių, nors tikrai yra pakankamai ir Sinergis byloja, kad pakankamai nebloga užsibaigimas yra baigiant atakas, sakykim, bet kadangi žaidėjas, kuris kontroliuoja kamuolį, kartais tas metimų pasirinkimas ir tie išmetami metimai numuša jo tą statistiką pagal procentą, tritaškį. Mhm. Bet šiaip tikrai yra įdomus žaidėjas ir manau, kad jeigu tokio lygio žaidėjas būtų nuo sezono pradžios Lietkabelio komandai, mes Lietkabelį matytumėm gal netgi drąsiai, tai pasakysiu, aišku, be kitų traumų, tikrai būtumėm drąsiai galėję matyti atkrintamosiose Europos taurėje. Mhm. Taip, ir čia toks panašus įimas, kaip pernai Duffys buvo pasikviestas, irgi jau Europos taurės kovom baigiantis buvo pasikviestas Duffys. Dabar Europos taurės kovos jau baigtos, jau šią savaitę paskutinis mačas tiek Lietkabeliu, tiek Vilkam. Pažiūrėsim, Dente Baldvinas turėtų atvykti, turėtų paleidžia vokiečių, matyti jau nurašo sezoną, 14 vieta, nieko nepavyks nuveikti. Paskutinė tema, Domanto Sabonio tokia vagystė, apvagė, žinai, Domantą Sabonį, nepateko į visų žvaigždžių rungtynės, visi tikėjomės, kad bus pasirinktas tarp tų atsarginių, nes startiniam penkete nebuvo, galvojom, kad tai bus, bet treneriai, kurie balsavo, rinko, nepasirinko Domanto tarp tų atsarginių ir dabar lieka viltis, kad na, kažkas patirs traumą ir jisai gali būti vos... Kaip buvo su Durantu, man atrodo. Taip, jis yra keitęs Kevino Durantą, kad patirs kažkas traumą ir jisai vos ne pirmas žaidėjas už brūkšnio, kuris gali būti pakviestas, bet jis turbūt nusipelnė būti tarp tų atsarginių ir be tų visų pašalinių dalykų, ar ne? Ta žaidimą, kurį jis demonstruoja, ir jo skaičiai yra karjeros skaičiai, jis lyderiauja, reikia turbūt priminti klausytojams, kad jis yra numeris vienas pagal atkovotus kamuolius visoj lygoj. Po 13 kažkur tai kamuolių atkovoja Domantas. Toliau atlieka karjeros, taip pat, man atrodo, rekordą vidurkį 8 ar ten beveik 9 rezultatyvus perdavimai. Krūva 3 dublio. Pagal 2 dublius pirmauja lygoje, jeigu neklystu. Mm-hmm. Tai žaidžia realiai karjeros sezoną ir kartu su Foxu yra nu, ryškiausi lyderiai savo komandos ir komanda, kuri pati demonstruoja gerus rezultatus NBA lygoje. Tai, kaip tu sakai, apvogė Domantą Sabonį, aš tai sakau, kad apvogė visus Lietuvos krepšinio sirgalius. Taip. Nes būtų smagu turėti savo... be Buzelio, kuris dalyvaus kylančių žvaigždžių rungtynėse. Būtų smagu ir pagrindinėse rungtynėse matyti savo atstovą, nes tai yra garbė, tai yra pripažinimas ir ypač dabar Lietuvos krepšinių reikia tų tokių pasiekimų. Tebūnė tai yra individualus Domanto Sabonio pasiekimas, bet mes bandykim prisigretinti kažkaip tai prie to, kad tai yra Lietuvos krepšinio atstovas, nors nelabai pavadinčiau Lietuvos krepšinio atstovų gimęs, nežinau, ir užaugęs Ispanijoje, jeigu neklystu, ar gimęs, nežinau tik tais, kur gimęs. Gal Malagoj? Bet jis, kad Ispanijoje... Ne, gimęs tai Portlande. Portlande, gimęs, tisingai, tai Portlande. Portlande. Taip, gimęs ten. Tai yra susiformavęs Malagoj ir Gonzagoj. Tai nemanau, kad čia yra Lietuvos krepšinio produktas, sakykim taip. Genetika turbūt. Tai Lietuvos rinktinės žaidėjas. Bet Lietuvos rinktinės žaidėjas. Ir tikrai labai gaila, bet tokia tai yra NBA. Ir kai tu pamatai tą sudėtį, kas papuolė. Bet vietoj ko, vat kaip tik mano... Jo, tai vat aš žiūrėjau pagal sudėtį ir ten tarp tų kitų... Vietoj Paulo Džordžo. Manau, kad taip.
Vienareikšmiškai, vietoj Paulo. Nes taip, tos pozicijos labai stipriai skiriasi, bet balsavime jie buvo abu forwardai, abu polėjai įdėti polėjus. Nors Sabas yra penktas, Džordžas yra trečias. Sakykim taip, tai yra skirtingos pozicijos. Dar aišku, Karlas Anthony Townsas, bet tai yra irgi viena iš NBA žvaigždžių plius. Timberwolves stovi šiuo metu 6 pergalėm daugiau už Kingsus turi, tai čia irgi toks svarbus aspektas. Kitas dalykas, tas pat Džordžas irgi, na, kaip ir lygos, viena iš tokių žvaigždžių, bet šiaip, žinai, pasižiūrėjus į NBA, čia turbūt vienas iš tų aspektų, tu gerai žaidi, bet Sabonis nėra tokia, žinai, tai yra, nėra tokia žvaigždė lygos mastu, turbūt nėra toks įdomus. Kurio marškinėlių yra daug parduodama, kuris ten, sakykime, ateina reklaminiai paketai ir panašiai. Toks, nėra tokia seksuali pavardė, nėra toks seksualus žaidėjas visų žvaigždžių rungtynėm. Čia mum patinka, mes čia mėgstam, bet NBA mastu tu pasižiūri, na, tie žaidėjai čia dabar, tarkim, Lakers yra vos 9, bet LeBronas, tarkim, ir Anthony Davisas, ne, tai yra ryškios lygos žvaigždės. Apie LeBroną iš vis nekalba, jam bus turbūt rezervuota žvaigždžių rungtynėse vieta, ko jis žaista krepšinį NBA. Tai Davisas irgi... Rekordinės žvaigždžių rungtynės LeBronui Jamesui. Ar susilygino 18-os, kelintos, man atrodo. Jo, ten kažkelintos, dabar nereikia klaidinti žmonių, bet taip. Tai aš sakau, tai turbūt reikia suprasti realybę, kad vis dėlto ir tas pats Kingsai nėra ta komanda, kuri būtų labai seksuali tenai, žinai, NBA mastu. Tai tiesiog realybė tokia, kad atsiduriam toj vietoj, kur pagal skaičius, neva, pagal viską, pagal rezultatą tikrai turėjo būti ten. Ir galbūt bus, galbūt kažkas gaus traumą, žinai, niekam nelinkim aišku traumų, bet visko būna, ypač NBA, kai žaidžiama tokiu ritmu, tokiais greičiais, tokiu intensyvumu, tai visko būna, matom, Joelis Embiidas patyrė traumą ir neaišku, ar šį sezoną grįš, negrįš, kaip ten yra su tuo menisku, tai jau rytuose reikės du žaidėjus keis, pavyzdžiui, rytuose. Nėra Randlo iš Nixų. Jo, ir nėra Joel Embiido. Taip, tai va, tai jau dviejų žaidėjų reiks keisti. Tai jeigu būtų rytuose Sabonis, jau ramiai turėtų vietą tikrai, bet vakaruose dėja yra kitaip. Ir tai va, tai pažiūrėsim, gal netyčia dar vieną tokį world kartą pavyks gauti į tą žvaigždžių rungtynės. Ir šiaip Sabonis, žinai, kaip bebūtų, tas patekimas į All-Starus įrašas visam gyvenimui. Kitas dalykas ir piniginė premija ten, okay, ten virš milijono kažkiek. Vis tiek pinigas, tai kaip bebūtų, nesvarbu, kad kontraktas ten yra didelis, bet tas milijonas irgi yra nemažas pinigėlis, tai yra finansinė paskata, plus reklama Lietuvai, vis dėlto tai krepšininkas iš Lietuvos, o ne šiaip kažkoks ten eilinis veikėjas, tai gaila, bet manau, kad dar visko gali būti. Viskas, viešai dalį tiek, keliausim rėmėjo dalį, turim labai, labai daug klausimų ir atsakinėsim juos, pasižiūrėsim, kas ten. Ačiū visiems, pasimatysim po savaitės. Iki. Iki malonaus. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.